Gabi, a ovelhalha tuta, tuta. Gabi, a ovelhalha tuta, tuta. Os cortas de bequia tuta, tuta. Os cortas de bequia tuta, tuta. Os copta gobequia tuta, tuta. Os copta gobequia tuta, tuta. Klausantis apie dainų, arba tiksliau giesmių atkūrimą, man susidarė toks įspūdis, tarsi jūs atgaivinate neveikiantį malūną. Yra poreikis, religinis poreikis, tarsi žmonėms sumalti miltus. Atvažiuoja žmonės, malūnas neveikia, trūksta kai kurių skriemulių ir dalių. Ir staiga ateina žmonės, kurie žinodami poreikį, žinodami ko reikia, žinodami, kad tai yra ne pramoga, ne spektaklis, ne teatras, ima ir iš nuojautos pasižiūrėję, pajautę, atkuria tą detalę, kurios trūksta ir malūnas pradeda suktis, malti miltus ir visi labai patenkinti turi pelno iš to dvasinio ir kūniško. O kiti žmonės sako, klausykite, jie čia viską prigalvojo, sukūrė, bet jie neatkreipė dėmesio į tai, kad tie dalykai veikia. Kad jūs imate seną malūną, jo senas detales, senus ratus ir tiesiog, kad jis atgytų, kad tarnautų žmonėm, kaip tarnavo kadai, kaip buvo senoji pasaulėžiūra, papildote jį trūkstamais, prarastais sandais. Tai iš ties tai daro įspūdį ir matyti ne vien tik tai giesmė per kūnui. Dar daug tokių pavyzdžių, daug tokių giesmių galit paminėti. Ir gal galit iš tikrųjų paminėti kitus panašius atvejus, kaip pavyko atkurti įtikinančius, veikiančius, įtikinančias, veikiančias giesmes ir apeigas. Taip pat ir apeigas. Juk ne vien žodžius atkuriat, bet atkuriat ir veiksmus, manau, panašiai, kaip kad šitą perkūną giesmę. Tai čia toks buvo įvadas, prie kurio nelabai galima būtų kažką pridurti ar papildyti. Bet aš galėčiau pasakyti tik tiek, kad pirmiausia, tai buvo, mes tai darėme savo. Pirmiausia, tai darėme savo ir mums patiems buvo labai svarbios. Tos giesmės ir tas pats atkūrimas, nes mes tikriausiai ir Trinkūnas, ir aš, ir mūsų bendraminčiai, mes daugiausia laiko praleisdavom kuriandami šventą ugnį ir prie aukuro, ir kurdami aukurus, visoje Lietuvoje užkurdami aukurus. Tai buvo mums ir mūsų bendraminčiams svarbu. Paskui mes pamatėm, ir ypač dabar tai matome, kad tai yra svarbu ne vien tik siauram bendraminčių rateliui, bet tai svarbu ir kitiems žmonėms. Ir ta ugnelė, kurią mes užkuriame šeimos švenčių metu, kalendorinių švenčių metu, jinai šildo ir globoja ir sujungia ne tik mus, bet ir platesnį žmonių ratą. Ir kada uždegamos ugnis ant piliakalnių, ugnių sąšoka per valstybės dieną, per kitas šventes, tai irgi rodo tą senosios tradicijos gyvybingumą ir atgimimą. O štai mes stovime prie Sotvaro šventyklos ugnies. Tai kada jinai pirmą kartą buvo įkurta, tai skambėjo giesmė Sotvarui. Ir Sotvaro giesmė, jinai irgi turi savo istoriją. Jau ten mes nieko labai nepridėjom, bet mes tiesiog tą giesmę atradom ir čia yra didelis Krivio Jauniaus nuopelnas, kad jis iš daugelio giesmių kalendorinio laikotarpio, žiemos kalendorinio laikotarpio, jis būtent
šitą atrado, kaip tėvelio dvaro, sotvaro dvaro giesmę. Ir va, tai įkuriant šitą ugnės aukurą skambėjo būtent giesmė sotvarui. Bet gal reikalauja dar kažkokių, kaip dar papildomų kažkokių tai paaiškinimų, bet labiausiai dabar jau reikalauja paaiškinimų apeigos. Kadangi apeigos, tai ne giesmės. Tai nėra tiek, atrodo, daug visko, kad būtų galima tik keletą žodžių pridėjus, taigi turėti vaisių. Tai tarsi reikia jau viso gal gyvenimo ir iš tikrųjų labai smarkaus poreikio, ką turi jos padaryti su žmogumi, kad žinot, kurią linkmę atkurti ir ką. Iš turimos džiagos, iš turimų, gal čia stėveldro nepavadėm, iš turimų reiškinių. Kaip tai darosi? Vis tiek susijęsiu su giesmėm. Jeigu taip bendrai kalbant, tai iš tikrųjų tai buvo toks darbas, kūrybinis darbas, tarsi iš to didžiulio ruodo, iš pusės milijono tų giesmių ir dar daugiau turbūt turtingesnio to etnografinio aprašymo arba istorinių nuorodų, istorinių šaltinių, tai tas atrinkimas po kruopelę ir lipdymas į apeigą. Mūsų apeigų pagrindas yra ugnies apeiga. Ugnies uždegimas, ugnies pagerbimas. Kai ugnį mes uždegame per visas šventes be išimties. Ta ugnis yra, gali būti, ir jinai būna įvairių pavidalų. Jeigu čia mes turime galimybę gana didelę ugnį uždegti, ir net mes jaučiame tą ugnies, net šildo jinai mus, tai jeigu mes esam namuose, tai jau čia yra, suprantama, yra sunkiau, bet tada mes žvakeles uždegam. Tai yra ta pati ugnis, tik tai truputį kitokių pavidalų. Tai mes darome, ugnių uždegame mes visą laiką. Mes paukojam gabijai, yra išlikusi ta tradicija, galima sakyti, iki mūsų laikų, kada ugnis yra maitinama druska, kada indai, su kuriais mes bendravome, tai jiems buvo keista, kad mes kažką baltą beriam, jie irgi beria baltą, bet ten yra cukrus ir tai tas toks yra skirtumas. Tai ta druska mūsų tradicinė kultūra, jinai visai su tokiu sustiprumu asocijavosi buvo susijusi. Tai va, tai tą ugnį mes maitiname druską ir tie žodžiai, kur gabėjo ugnelė užkurta, žibėkė užkopta, gobėkė, ta va, tokia maginė formulė, mus pasiekė nuo senų laikų. Ir kai aš ją kartoju, aš sakau ir daugiau žodžių, aš sakau žodžius prie ugnies, kurie plaukia man iš širdies. Bet va, šita formulė, reiškia ugnies aktyvinimo ir jos tokio suvaldymo užkurta žibėkė, užkopta gobėkė. Tai šita, man atrodo, yra labai svarbi ir aš ją pasakau visada per visą apeigą. Tai va, tai tas ugnelės pamaitinimas vienas iš svarbiausių momentų ir man atrodo, tas jau buvo nuo pačių pradžių, kada jau buvo užkurtas ir Raso šventas aukuras Kernavėje, jau tada ugnis buvo maitinama druska. Kurenant ugnį ir atliekant apeigas, jos plėtojosi, jos įgavo gyvybę ir jos vienas dalykas tai yra paveldas, ką mes turime, iš ko mes atsirenkame. Iš tikrųjų, mums reikia tik atsirinkti, kurti mums nelabai reikia. Tiesiog iš tų daugybės veiksmų, daugybė užrašymų mes atsirenkame, kas yra mums svarbiausia. Bet
Na, tarkim, vienas iš tų atsirinkimo pavyzdžių yra su giesme susijusi. Giesmė yra iš Švenčionių, iš Nuodutiškio, visai netoli nuo čia. Jinai skamba taip. Kur sako lalys, ten gegių tela. Kur sako lalys, ten gegių tela. Anys užskrida vienan sadelin, anys užskrida vienan sadelin. Anys sutūpia vienan kruomelin, anys sutūpia vienan krūme. Lasė uogelas iš vieno krūmo, lasė uogelas iš vieno krūmo. Gėrė raselę iš vieno lapo, gėrė raselę iš vieno lapo. Tai čia yra viena šaka, kur sakalėlis ir gegutėlė. Kita šaka yra bernužėlis ir mergužėlė. Suvažiavo vienam dvarelį, susėdo už vieno stalo, gėrė midutį iš vieno kupko, kaušo ir valgė midutį iš vieno šaukšto. Ir štai mes turim tokią gražią giesmę. Ir jau to giesmėje yra tas vaizdas, kaip jie kartu, na, įvyksta jų susijungimas. Jų susijungimas yra per valgymą, gėrimą iš vieno kaušo ir valgymą iš vieno šaukšto. Ir štai kažkuriuo metu, aš dabar negaliu metų pasakyti, bet jungtuvių metu, Mes šitą vat, gražų įvaizdį, mes jį panaudojame. Mes jį panaudojame ir mes jį dabar nuolatos naudojame, kadangi vienas keramikas mūsų prašymu restauravo senovės prūsų apeiginį indą, kur yra tarsi dvi sujungtos taurės, jos yra susisiekiančios ir suprantama, kad iš jų turi gerti dviese. Tai štai tą apeigų indą mes dabar ir naudojame per apeigas, kad ir duodame jauniesiems gerti iš to vieno susisiekiančio indo. Yra ir kitas aukštaitiškas, man atrodo, tokio indo pavyzdys, iš medžio išskaptuotas, jis kitaip atrodo, tarsi sujungti du kaušai, bet galėtume ir tokį pagaminti, bet dar kol kas tokio neturime. Ir, o jau medutį, tai suprantama, kad irgi duodame tą medų irgi iš vieno šaukšto valgyti. Tai štai yra toks pavyzdys, kaip švenčioniškė, giesmė, jinai na, tokio mums suteikia tą įkvėpimą ir žodžiu, pritaikyti ir per apeigą, per vieną iš svarbiausių žmogaus gyvenime apeigų, jungtuvių apeigą, panaudoti būtent žodžius, kurie yra užfiksuoti šitoj dainoj. Viskas įdomu ir apie giesmių atkūrimą, ir apie peigų atkūrimą. Ir man vėl peršasi tas pats neveikiančio arba sustojusio malūno įvaizdis. Kai žmogus žiūri į malūną, jis žino, kam jis skirtas, jis dar neužmiršo. Jis žino, kam skirtas ir tada nesunku paleisti jį iš naujo. Jeigu jau nežinotum, kam tas malūnas skirtas ir tau nereikėtų jokių miltų mal, tai ir nereikėtų to malūno. Apeigos, giesmės, mes žinom, religinės yra skirtos žmogaus svarbiausių gyvenimo būties akimirkų
su šventinimui, su reikšminimui. Ar būtų gimimas, ar vestuvės, ar laidotuvės, o gal lyga, o gal apsisprendimas kažkoks tai gyvenimiškas. Ir čia apeigos žodžiai, giesmės, veiksmai, kaip niekada svarbus. Tai iš ties, kokiom žmogaus gyvenimo kertinėm, iš tikrųjų akimirkom, jūs turite paruošę dabar šitą apeiginą. Kalbame apie apeigas ir jų vaidmenį, praktinį vaidmenį žmogaus gyvenime, kaip jos padeda žmogui, šiuolaikiniam žmogui, išgyventi svarbiausius gyvenimo tarpsnius, perėjimus. Ir kaip jūs dabar pasiruošę padėti žmogui, kokios yra apeigos ar laidotuvėms, ar krikštynoms, ar vestuvėms. Jūs visiems gyvenimo atvejams turite dabar tautinius baltų pasaulėžiūros apeigų veiksmus, kad galima būtų imti ir padėti žmogui. Taip. Taip mes turime, kadangi, na yra poreikis žmonės. Žmonės tuokiasi, jie gimdo vaikus, jie miršta. Niekas nuo pasaulio pradžių nėra pasikeitęs. Ir tas poreikis, reiškia, įprasminti, sureikšminti, arba pagaliau padėti, kaip tu sakei, perėti na, tą patį sunkiausią gyvenimo patirtį, įveikti, tai jis yra. Ir mes turim krikštynų arba palaiminimo apeigas, mes sakom palaiminimas. Palaiminimas tai tarsi atidavimas laimos globon vaikelio. Tai va, tai daug yra žmonių, kurie kreipiasi ir kuriems yra svarbu pagal senosius papročius šitą padaryti. Apie jungtuvės aš jau kalbėjau, jungtuvė tikrai yra daug. Ir jungtuvės yra vienas dalykas, tai yra ta apeiginė dalis prie ugnies, prie aukuro. Bet kai kada mes darom ir šupučiuką labiau išplėtotą apeigą, tai dar yra viena labai graži ir labai spūdinga apeiga, tai yra nuometavimo apeiga. Nuometavimo, kada jaunoji, kada keičiasi jos statusas, kada jos keičiasi padėtis, reiškia šeiminė. Ir nuo senų laikų lietuvių tradicijoje tai buvo labai, labai ypatingai sureikšminama. Tiek vyro tas vaidmuo ir jungtuvėse ir jam skirtų apeigų yra gerokai mažiau negu moterys skirtų apeigų. Ir štai tas nuometavimas, jis yra labai, labai įspūdingas, labai įspūdingas. Tiesa, ne kiekviena jaunoji ryštasi, kad jai būtų uždėtas tas nuometas. Nes tai čia yra, tiesiog reikia turėti tos tam tikros dvasinės stiprybės, kad tu tą, pakeistum savo įvaizdį, tą šukuoseną ir visa kita, nes nuometas, va kaip aš dabar esu su nuometu, jisai iš esmės keičia na, ir išvaizdą ir užsidėjus nuometu, tu tavo elgsena jau yra šiek tiek kitokia. Tai tas nuometas tarsi jis įpareigoja. Bet tai yra iš tikrųjų labai, labai, labai graži, labai tokia didinga, labai rimta apeiga. Tai čia jungtuvės, palaiminimas ir laidotuvės. Laidotuvės yra tai tas dalykas, kada žmonėms ypač reikia pagalbos ir paramos. Ir jos reikia ir tiem, kurie palydi velionį, bet reikia ir velioniui, kad jis pasiektų dausas, kad jis pasiektų protėvių šalį ir kad jis pasiektų savo giminės artimuosius ir su jais sėdėtų ant vėlių suolelio. Ir štai ir mes turim daug giesmių, mes turim labai turtingą paveldą, kurį mes naudojame būtent per tas apeigas, per palydėjimo laidotuvę apeigas, skamba kanklės, skamba dainos, giesmės
Ir įdomu tai, kad jos, na, kiek aš pati patyriau, jos nėra labai graudinančios ir virkdančios, bet jos yra tokios, na, tarsi suteikiančios tau ramybę. Suteikiančios ramybę, suteikiančios pasitikėjimą ir suteikiančios tokį na, tvirtumą. Ir aš pati prisimenu savo tėvelio laidotuvės ir tada mes gal ir patys gėdojom, aš dabar neapsiminsiu, čia buvo prieš 20 metų, galbūt šiek tiek, bet mes turėjom vyčinų kompaktinį, tada dar buvo juostelė tokia su įrašais, ten Rėzos įrašai, ir ten tas įrašai, jie nesigirdėjo labai tie žodžiai, kas ten buvo gėdojama, bet pati ta dvasia, pati ta tokia dvasia, jinai tiesiog, na, buvo tokia, nu, tokia užbūrinti dvasia, kuri labai padėjo palydint tėvelį į protėvių šalį.